Jėzus Kristus JLBER. Ir pagimdys sūnų, kurį tu pavadinsi Jėzumi, nes jis išgelbės savo tautą iš nuodėmių. MOTS 1:2. Nes Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną į gyvenimą. Jonas 3:16. Jėzus jam sako, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas tėvą kitaip, kaip tik per mane. Jonas 14:6. Nėra išgelbėjimo kituose, nes žmonėms nėra duota po dangumi kito vardo, kuriuo mes turime būti išgelbėti. Akade 4:1-2. Nes pirmiausia jums perdaviau tai, ką ir gavau. Kaip Kristus mirė už mūsų nuodėmes pagal raštus, ir kad jis buvo palaidotas ir trečią dieną prisikėlė pagal raštus. 1 Korintiečiams 15:3-4. Jame turime atpirkimą per jo kraują, nuodėmių atleidimą pagal jo malonės turtus, Efeziečiams 1:7. Keturios tiesos, kurias turime pilnai SUPERASTEOTEI. 1. Dievas tave labai myli. Jis nori, kad su Jovemu tėvu ir tėvuame amžiną gyvenimą danguje. Nes Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną į gyvenimą. Jonas 3:1-6. Jis nori, kad su Jovemu tėvu ir tėvuame GAUSI ir PRASMENGA gyvenimą. Vagis ateina ne, bet vokti, žudyti ir naikinti. Aš atėjau, kad jie turėtų gyvenimą ir jo apsčiai turėtų. Jonas 1:0-1:0. Nepaisant to, DAUGEI žmonių NPATI ar IPRASMENGO gyvenimo ir nėra tikri, ar jie turi AMMENA jo gyvenimą, nes 2. Žmogus iš gamtos yra NODŠS. Todėl jis atskirtas nuo Dievo. Visi NUSIDėjo to, nes visi nusidėjo ir jiems trūksta Dievo šlovės. ROMiečiai 3:2-3. Juk meilė pinigams yra viso blogio šaknis. 1 Timotejui 6:1-0. Nuodėmės atlyginimas yra mirtis. Nes atpildas už nuodėmę yra mirtis. ROMiečiai 6:2-3. Biblija nurodo du mirties tipus - fizinė mirtis. Ir kaip žmonėms paskirta vieną kartą mirti, o po to teismas - HBR 9:2-7. Dvasinė mirtis arba amžinas atskirimas nuo Dievo pragare. Bet baisieji ir netikintys, ir pasibjaurėtini, ir žudikai, ir paleistuvėliai, ir burtininkai, ir stabmeldžiai, ir visi melagiai turės savo dalį ugnimi ir sierą degančiame ežere. Tai yra antroji mirtis, apreiškimo 21:8. Jei žmogus atskirtas nuo Dievo dėl jo nuodėmės, koks yra šios problemos sprendimas? Mes dažnai emanuojame, kad sprendimai yra religija, gerai darbai ir geros elgesys. Bet yra tik vienas sprendimas nuo Dievo. 3. Jėzus Kristus yra vienintelis kelias į dangus. Tai Dievo deklaracija. Jėzus jam sako, aš esu kelias. Tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas tėvą kitaip, kaip tik per mane. Jonas 14:6.
Jis mokėjo visą bausmę už mūsų nuodėmes, nes ir Kristus kartą kentėjo už nuodėmes, teisusis už neteisusius, kad atvestų mus pas Dievą, kūnų numarintas, bet dvasia atgaivintas, 1 Petrus 1:8. Jame turime atpirkimą per jo kraują, nuodėmių atleidimą pagal jo malonės turtus. Efeziečiams 1:7. Jis turi amžino gyvenimo pažadą. Kas tiki sūnų, turi amžiną į gyvenimą, o kas netiki sūnumi, gyvenimo nematys, bet ant jo pasilieka Dievo rūstybė. Jonas 3:36. Atpildas už nuodėmę yra mirtis, bet Dievo dovana yra amžinasis gyvenimas per Jėzų Kristų, mūsų viešpatį. Romiečiai 6:2-3. Turi, mes reikia tikėti Jėzų Kristus, kad būtume išgelbėti. Mūsų išgelbė JMS dėl Dievo MLNS per tikėjimą Jėzų Kristus. Nes jūs esate išgelbėti malone per tikėjimą. Ir tai ne iš jūsų. Tai Dievo dovana, ne dėl darbų, kad niekas nesigirtų. Efeziečiai 2:8-9. Nes kiekvienas, kuris šauksis viešpaties vardo, bus išgelbėtas. Romiečiai 1:1-3. Didelio malda, melskis su tikėjimu. Viešpatie Jėzau, labai ačiū, kad mane myli. Prisipažįstu, kad esu nusidėjėlis ir prašau jūsų atleidimo. Ačiū už tavo mirtį ant kryžiaus, palaidojimą ir prisikėlimą, kad sumokėtum už visas mano nuodėmes. Aš pasitikiu tavimi kaip savo viešpačiu ir gelbėtoju. Aš priimu tavo amžinojo gyvenimo dovaną ir atiduodu tau savo gyvenimą. Padėk man vykdyti visus tavo įsakymus ir būti tavo akise maloniam. Amen. Jei pasitikėjai Jėzumi Kristumi, tau atsitiko taip, dabar tu turi amžiną į gyvenimą su Dievu. Tokia yra mane siuntusio valia, kad kiekvienas, kuris regi sūnų ir jį tiki, turėtų amžiną į gyvenimą. Ir aš jį vykelsiu paskutinę dieną. Jono 6:4-0. Visos tavo nuodėmės buvo sumokėtos ir atleistos. Praeitis, dabartis, ateitis. Bet šis žmogus amžinai atnašavęs vieną auką už nuodėmes. Atsisėdo Dievo dešinėje. Hebrajams 1:1-2. Esi naujas kūrinys Dievo akise. Tai tavo naujo gyvenimo pradžia. Taigi, jei kas yra Kristuje, tai yra naujas tvarinys. Sena praėjo. Štai, viskas tapo nauja. 2 Korintiečiams 5:1-7. Tapote Dievo vaiku, bet kas jį priėmė, tiems jis suteikė galę tapti Dievo sūnumis, tiems, kurie tiki jo vardą. Jono 1:1-2. Geri darbai yra nebūdas mums būti išgelbėtiems. O mūsų išganimo įrodymas ar vaisius? Nes mes esame jo kūrinys, sukurti Kristuje Jėzuje geriems darbams, kuriuos Dievas iš anksto paskyrė, kad jais eitume. Efeziečiams 2:1-0. Te laimina tave Dievas.